radijo laida Mama mamai. Šiandieną pas mus svečiuose trijų vaikų mama ir vaikų bei suaugusių drabužių parduotuvės modeliukas savininkė Lina Lauciuvinė. Labą dieną, Lina. Labą dieną. Tai pakalbėkim apie šeimą, apie vaikus. Koks didžiausias buvo atradimas, kai tapai mama? Kas pasikeitė, kai tikim vis tiek kažkaip gyvenimas pasikeitė, kai buvai jauna, graži, paauglė, o dabar esi tik graži ir mama. Jau ne paauglė, aišku. Ne, tai esmė ta, kad visas gyvenimas iš tikrųjų sukas apie vaikus. Apie vaikus. Viską, ką darai, tai darai dėl jų. Koks yra amžiaus skirtumas tarp tavo vaikučių? 3 metai ir 5. Tai namas 12 yra... metų, antras 8, trečias 3. 3. Tai pirmasis yra sūnus, antrasis sūnus ir trečioji yra dukrytė, pagrandukė. Jo modeliukas. Modeliukas. Mano modeliukas. Ar buvo, pavyzdžiui, skaitykim, kaip antras vaikelis atsirado kažkoksai psichologinis... Pačiam vaikui? Jo, pačiam vaikui. Ar buvo kažkas? Manau, kad buvo tiek pirmam atsiradus antram, tiek pirmam ir antram atsiradus trečiai. Visiems jam pasijaut vis tiek ir dėmesio stoka jau atsirandi, jau dėmesį dalini ne vienam, o dviem, o paskui jau trim išsidalini. O kaip stengiasi, kad suvaldyti tą gyvenimą tokią situaciją, kad netrūktų to dėmesio? Ar tu viena, ar kartu su vyru, ar gal ir kiti šeimos nariai, ten seneliai padėjo kažkaip? Vis tiek 3 vaikai, aš manau, kad tai yra daug. Faktiškai be vyro tai nebūčiau užsisukus. Viskas, kas aš esu, ką aš darau ir vaikai yra petys į petį kartu su vyru. Viena niekaip. Palaikymas vienu žodžiu iš vyro didžiulis. Jo, jei iš darbo pusės aš kažką darau, jisai daugiau su vaikais. Jeigu aš laisvesnės, tai dirba, aš daugiau su vaikais, taip ir dalinamės. O patys, pavyzdžiui, tavo sūnus vyresniai, ar buvo iš jų pagalba, kai gimė dukrytė? Neverčiau, ne. Aš priešiškai nusiteikusi prie, kad vaikai augintų vaikus, jie tur savo vaikystę ir... Aš kaip iš tikrųjų irgi labai daug domėjausi tą temą, tai ir kad nerekomenduoja psichologai iš tikrųjų, kad netaptų vaikai vyresniai auklėmis. Pagalba galėtų, jeigu, o patys gal norėjo šiek tiek vis tiek tau kažką padėti, ten skaitykim, ar va, mama, ten padėsiu pamaitinti ar numaudyti tau, nu nepriverstinis toksai, bet kad patys, žinai, gal norėjo. Ne, jie labiau nori man padėti, ne tai, kad sesę brolį pažiūrėti, bet mama, gal tu nori kavos, gal tu dar kažką. Va, jie kitokie kryptimiai. Nu va, kaip šauniai. O neštumai patys ar skyrėsi? Visi 3 skirtingi buvo. Visi 3. O buvo kažkuris, kad, pavyzdžiui, gal jau trečias ir pats lengviausias? Gimė greičiausiai. O nešiojimas? O nešiojimas, ko gero, pirma buvo pats lengviausias. Uh-huh. Pirma buvo pats lengviausias, antras buvo, kad buvo dėl pačios mano sveikatos, o trečia, nei lengvai, nei sunkiai, bet labai laukiu ir labai, kaip pasakyti, žinojau, kad jau kaip ir, nu, jau 3 vaikai jau yra jau pakankamai, nu, tai stengiuosi kiekvieną iš tikrųjų minutę džiaugtis, netgi jeigu ir būdavas silpnesnių dienų, prastesnių, vis tiek džiaugdavais tą kiekvieną minutę, kai įspiri, kai žinau, va, maitinant irgi žinojau, kad jau daugiau nebebus tų tokių pojūčių. Tai va, trečias neštums gal tom ir skiriasi, kad stengiaus paimti iš jo viską, kiek įmanoma. Nes žinau, kad daugiau to nebepatirsi. Kad nepamiršti tuo akimirku, kuo ilgiau, ne? Kad jo. jau viskas, kad trečias tai jau riba, apie 4 tikrai negalvojat. Nu, kaip Dievas bus. Tik dar viską vadinas gali būti. Ne, tikėkime, ne. Čia vyrui linkėjimai. Jo, jeigu ką vyrai nesiklausyk. O ką veikiat laisvalaikiu? Šeimina, vis tiek, aš manau, reikėtų prisitaikyti, žinai, yra ir sūnus, taip kad mišri šeima, žinai, kad pagal pomėgius, pagal viską, ką... Šiai dienai vyras daugiau užsiima su bahuriukais, nors iš tikrųjų ir su mergele labai daug būna, jeigu ypatingai va, savaitę paėnė darželį, tai 2-3 savaitės namuose gydomės. Taip. Nu, bet mažikiai dar vis tiek yra mama.
mamą. O didieji jau jie, jau ir tas amžius, kai jau reikia ne moteriškas kompanijas, o jau vyriškas. O kažką gal užsiema, kažkokie pomėgiai, ar tėtis turi pomėgį ir vat, vaikinus privilioja. Oi, įvairiai, pas mūsų yra toksai, nu nėra taip, kad su kaip dažnai tie laisvalaikiai būtų kartu leidžiami. Nes ir iš tikrųjų ir pačių vaikų pomėgiai yra labai skirtingi. O ką mėgsta, pavyzdžiui, kuo užsiema dabar? Didysis, tai jisai daugiau į moksliukų pusę, mažiukas daugiau aktyvesnis, jam su fizinė veikla daugiau visokių tokių, o mažoji tai paskui brolius. Iš paskos dar, nei, nu, tai dar tai... gal ir per maža, kad pamatyti tą kryptį, kas jai labiau patiktų, ar ne, nei. Modeliukas jau žinom, kad jau čia jinai jau tavo modeliukas, jinai fotografija, ten šokio judesinai pastoriai tokie. Jeigu mama parvažiavo su maišu, tai jo mamytė eisim fotografuoti. Eisim, sako. Čia toksai, tai jau metai laika jau, kai jinai. Jau faktiškai yra atidirbusi, kur koja, kur ranka, jau daug žaistis nebereik. Greitai. Nu, prakalbom truputį apie fotografiją, tai žinau, kad tavo pomėgis toksai yra. O nuo ko prasidėjo? Nuo vaikų skaitikimą, kad vaikus norėjai fotografuoti. Grinai nuo vaikų. Nes turbūt daugeliui tas ir yra, kad iš tikrųjų, kad tas noris kiekvienas akimirkas, ypač mažųjų, paskui va kaip auga, ne, kažką veikia, laisvalaikį tą fiksuoti ir toksai, ir tavo daugiau į pomėgį, į hobį įsivystę. Jo, ir štai taip ir gavos, kad pradėjome bendradarbiauti su Zaizai, atsidariau tą parduotuvę. Nu ir... Kadangi patiko jai mano nuotraukas, nu, tai mes pradėjom demonstruoti madas. Aktyviau dar daug rodyti ir visuomenį. Ką moki, kaip sugebi pateikti, tai kaip viską suspėji? Darbas, pomėgis, laisvalaikis, vaikai, vaikų hobiai, vaikų užklasinė veikla. Suprantu, vat vyras padeda, bet kaip tu pati suspėjai, nežinau, ir išlieki tokia visa graži, moteriška, energijos pilna, nu, ne, aš net neįsivaizduoju, vat trijų vaikų mama. Šiaip tai yra labai stengiuos daug bendradarbiauti, va, pavyzdžiui, darželį su auklėtojo, mokykloje su kiekviena mokytoja, jeigu mažiausias klausimas, kažkokie neaiškumai, jau skambini mokytojai, mokytojai yra man kaip draugai ir aš stengiu su jais šiltai bendrauti, kad jie nebijotų ir kai būna kitas iki nuslėpę ten, tai kad atvirai man sakytų, kas yra. Kad vaikų užkirsti kažkam, jeigu ką per kelią. Jo, ir tiesiog vat, matai, jau vis tiek savo vaikus pažįsti, matai, kada kuriam dėmesio to daugiau reikia. Kuriam šiandien galbūt mažiau, kitam daugiau. Grinai, viskas priklauso nuo vaikų. Viskas. Kaip jie jaučiasi ir pagal tai mano dienotvarkė, tas jau vakaras, jau skaitai, dieną aš parduotuvį. Tai tą vakarą ir paskirstai, kuriam daugiau ko reikia. Gal su vienu daugiau prie pamokų pasėdėti, gal kitam rašinėlį padėti, parašyti, pamokinti, kaip paaiškinti. Tai va tokie, o mažikė, tai, nu, jinai pas mane atsparė viskas. Bet tu vis tiek, kaip tikra mama, aišku, nukrypsti daugiau link vaikų, o tu pati savo laiko atrandi, nu, pailsėti, skaitykim, nežinau, ką mėgstat, gal knygą paskaityti, kojas ištiesus, kad tu tokių minčių nuo visko atsipalaiduoti, nuo to streso, nuo to bėgimo, nuo truputę, ar neturi? Pamiršau, kas tas yra. Aha, pamiršau, tai va, vėl perduokim vyrui linkėjimus. Bet tas manęs negriauž, man nėra kada sėdėti ir depresuoti maždaug. Ne apie depresijas. Nu, skaitykim, kad kai aš sakau elementarus, nueiti masažą, kad tau padarytų. Moteriškas atsipalaidavimas. Kad ne pabėgti nuo motinystės, nuo žmonos vaidmens truputį pabėgti, ar su draugiam kažkur galų gale išvažiuoti prie jūros pusdienį pabūti. Nu, draugės, nežinau, aš buvau viena iš vienišių, niekada draugių neturėjau. Ir gana tokia uždara būda buvau, o po teisybę, tai aš tų grožio salonų, masažų ir visokių kitokių, tai
man nėra poreikia tokiam dalykam. Tu turbūt atsipalaiduoji fotografuodama gamtą, jo. Vaikus. Ir, jo. Man geriausias poilsis yra, kai matau, kai jie laksta, kleg, juokės, linksmai laiką leidžiu. Smagu girdėti. O apie laisvalaikį truputį pakalbėjom, o apie atostogas. Ar prireikia daug laiko, pavyzdžiui, suplanuoti, kad kažkur išvažiuoti visai šeimynai, atostogauti? Nu, kaip aš sakau, vis paminėsiu, iš tikrųjų, jau 5 asmenų šeima, reikia susiruošti, viską apgalvoti. Nu, mes mamos viską suspėjom. Ir apie save, ir apie vyrus, ir apie vaikus pagalvoti, bet va, nu, vis tiek kažkur išvažiuoti vis dėlto ir finansiškai kainuoja. Čia... Nu, tai faktiškai tie laisvalaikiai tokie kažkur pajudėti už Tauragės ribų, nu, tai kad ir va čia Tauragiai pačioj viskas remiasi į finansus, bet tai čia visuose šeimuose, o da, kaip 5 asmenys, kaip pati, kas sakai, tai yra, nu, kainuoji, turi pataupyti tokiam visokiam. Bet dažniausiai ekspromtų, vat, kad, pavyzdžiui, dabar neseniai į čiožyklą nuvažiuoti į Akropolį, tokie ekspromtiniai daug geriau gaunas, negu kad... Arba greit sugalvojus, kokių dešrelių gamtoje pasikepti, išvažiuoti. Bulvyčių su kastiniu. Bulvyčių su kastiniu. Tai čia ar mamos, ar ir vaikų? Ne, vaikų jau. Vaikų. Už šašlykų nemė. Daugiau bulvės. O, Linu, tu prieš tai dirbai... Nežinau, nežinau kokį tu darbą prieš tai dirbai, prieš motinystę, prieš atidarant parduotuvę. Molupį. Dirbau Molupį. Iš pradžių dirbau vadybininkė prekybos sandėlį, paskui administratorė. Ir kaip sugalvojai, kad, nu va, man reikėtų rūbų parduotuvę atidaryti? Iš tikrųjų, tai rūbų parduotuvę tą atsidariau, buvau motinystės atostogose, na. Tai tame ir buvo laika, arba grįšiu į darbą, arba pasitvirtins parduotuvę. Faktiškai dėka Zaizai, fotografavimo to mergelės taip išsirutuliavo, kad sugalvom, kad reikia parduotuvėlę atidaryti. Na ir taip ir tęsės kol kas. Kol kas o pati pavyzdžiui, neužsiemi tu kažkokiais rankdarbiais dar kažko, kad... Nu, nes, pavyzdžiui, kitos mamas, kai tikim, aš kiek domėjausi, kai būna, aš manau, kad ir pačios gal ir tos įmonės Zaizaja, ne, mama, ar ne nuo to pradėjo, kad pačios šeimoje atsirado sūnus ir ką man pirkt rūbus, pabandžiau vieną, pabandžiau kitą ir pasižiūriu, kad kitai draugai patiko, dar kitai, nu tai vat. Po teisybė net neišsikalbėjom, kaip jinai taip sugalvoja. Nes aš žinau, kad vat, bet jinai kitos nesūna. Visai įmonės, vat, bet vaikiškų drabužių, žinau, kad šeimos yra įmonė tokia ir kad jų paklausus, kaip čia, kas, jis sako, vat grinai, kad aš pagalvojau, kad ką man pirktos rubelius, kad aš turiu siuvimo mašiną, pabandysiu. Ir gavosi, kad visai dabar Lietuvoje, nepaminėsiu pavadinimo, kad visai garsi yra įmonė. Pasakau, gal ir tu pati, žinai, ne, vat, sėdėdama parduotuvėje, laukdama klientų, gal kažkom vat rankdarbiais, gal užsiimi, kažko gal patinka. Aš siūnu, bet siūnu tik tai kalėdinės kaukės, kaip prireik. Nu, aš šau, ne vis tiek, mama, nereikia į nuomos punktą, nereikia į mama pasirūpina. Ne, tik va, šiais metais va, nesivau, nes visi meškiukai buvo, tai iš parduotuvės meškiukų kostiumus pirka. O šiaip, mėg patinka labai mėgsti, bet tam laiką nebėra. Siūti, siuvinėjau sagės. Nu, bet čia viskas, kaip spėjau, kaip įsitenku į laiką. Supratau. Artėja šventos Velykos. Ar turit kokį nors šeimos tradicijų, pavyzdžiui, kaip jom ruošiatės, kaip marginat margučius, ką veikiat per Velykas? Gal kažkur, pavyzdžiui, važiuojat? Mūsų vieni draugai važiuoja, turi tradiciją, kad per kiekvienas Velykas papusryčiavus išvažiuoja į Palangą. Nu, ne, mes važiuojam pas vyro mamą, paskui važiuojam pas mano mamą, paridenam ten kiaušinių, pa trinktelim, aišku. Nu, prisivalgom tų kiaušinių, tai toks tas ir šventimas. Nu, ryte, aišku, jau būna tie pusryčiai. Nu, o ruošiatės prieš tai kažkaip, pavyzdžiui, ar marginat šeimoje, ar pas senelius gal vaikai marginat? Ne, namie.
namie grinai ir paskui jau prisimarginam daugiau, kad būtų kai, ką nusivežti, mainomės. Padaužyti, padidenti, kad būtų ką. O kaip marginat specialiai kažkaip, ar su vašku, ar su lūkštais, ar eglutė turbūt jau su lipdukais, aišku, manau, kad... Pernai su lipdukais. Va, o šiaip įvairių yra, yra ir su tom plėvelėm tom aptraukiamom, su lūkštais ten įbėrusių tų perlinių kruopų, paskui kokiu mes ten dar darim. Yra vienspalviai, kur paskui iškaišti yra su peiliu arba nu su kažkuo aštriu. Išbraižyti. Dažai vieną spalvą. Anksčiau dažydavau su vašku. Dabar mūsų tinginė pasidariau. Tai turbūt laiko neturi, va, tai tas 5-10 minučių turbūt poilsiauju, kaip vis nedrįsai sakyti, kad skiri tau laiko, bet turbūt va čia ir nusimuilini. Išsitiesiu. O Velykų babutę, pavyzdžiui, arba dar senais laikais žinau, kad vadindavo Velykę, ar jūsų namus aplanko? Ne. Nėra pas mūsų tokios tradicijos. Pas mūsų pavyzdžiui... tik tai kalėdų senis aplanko. Supratau, nes aš tai nuo vaikystės prisimenu, kad visą laiką bijodavau gauti tą juodą kiaušinį, nes jeigu juodas kiaušinis, tai vadinas buvau bloga, žinai. Tai visą laiką gaudavau tą margą, tai kad kaip ir vaikai, žinai, būna pusiau tokie geri, pusiau. O, sužinus tradiciją kažkokiu. Tai va, galino šiemet... Įvest naują šeimos tradiciją, kad aplankys ir pas jūs Velykę jūsų namus. O pabaigai, pasakyk, tai kas tai yra laiminga šeima, kokia formulė yra? O čia formulės ko gera nėra. Čia nuo pačių mūsų priklauso. Nuo vyro ir žmonos tarpusavio kompromisų ieškojimo. Pagalbas vienas kitam. Ir vaikai jie auga patys, juos tik reik paskatinti. Kuo daugiau duodi jiem veiklos, tuo jie yra... Išradingesni. Jo, ir savarankiškesni. Mat su pirmu buvo tai, kad buvo viskas už jį daroma. Dabar antra, trečia ir žiūriu, kad jie yra daug savarankiškesni. Nes leidžia duoti, jiem patiem laisvės. Jo, yra per žiaurus dabar gyvenimas, kad tėvai darytų po sparneliu. Kad tėvai darytų viską už vaikus, iš tikrųjų aš irgi už tai, kad duoti kuo daugiau jiems laisvės, kad jie patys pabandytų. Mes galim iš šono, vis tiek, aišku, ta kontrolė turi būti, bet... Ne, be kontrolės niekur. Taip, nes vis tiek reikia, kad patys viską išbandytų. O pabaigai, mėly klausytojai, artėja šventos Velykos, o tai gamtos, atbudimo, pavasario džiaugsmo ir linksmybių šventė. Tad jums visiems, mėly, noriu palinkėti, kad kuo daugiau jūsų namuose būtų džiaugsmo, juoko ir laimės. Mūsų laidos kartojimą galite klausytis penktadieniais 15 valandą. Ačiū, kad buvote kartu ir iki kito antradienio. Labas, mamytės, savai labai myliu. Tauragės radijas. Tauragės radijas. Tauragės krašto banga.